virs. Anksčiau laiką grįžti iš medžioklės. Atidaro namų duris, pasidėt savo daiktų, šautuvų, supranti, malnas tik batus ir girči. Garsai kažkokie. Blėt, tik tai saim prie miegamojo durų. Žiūri, blėt, kažkoks gezas. Jo buvo rūrin. Och, tu kurva tik surika. Ir tas meilužės tik cupt. Pašuoka, žinai, visą šlaps, tas vyrs, blėt, gaudyt, paslyda už kažko, slysdams jam, capt už kūną, ir ranka slysti į apačią, ir už bybę pagavo, ir tik nuo bybę, tik pokš nuslyda, ir tas milužis per atvirą langą pyst, ir iššoka. Ach tu, blėt, tas tik tais medžiuotas nubėga šautuvo pasiemė, per tą langą išlinda, nusitaikė vienas iki pokšt, antras iki pokšt, ir pataikė. Nu, nachui. Atsisėda ant lovos krašto. Tai sako, tai kaip čia dabar gaunas? Aš jam ir bybį nuvaliau. Ir dar su fejerverkais išlydėjau. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.